Sveiki, šiandien aptarsim 542 karo dieną, rugpjūčio 19 diena, 23 valandos 5 minutės. Praktiškai jau būtų tuoj aptarinėti 543 dieną, bet kol kas aptarsim 542 dieną. Kaip tik 543 dieną išvažiuoju link Kijevo, tai kaip ir žadėjau, planai nesikeičia, toliau žiūrėsim, kur pajudėsim. Taip, norėčiau pirmiausiai padėkoti visiems ten, kas prenumeruoja kanalą, kas naujai prisijungėt prie kanalo, kas remiat per Contribee platformą, ten yra apačioj parašyta nuorodai Contribee. Jūsų pinigai tikrai nenueina kažkur tai į šoną, jie nueina kol kas karo poreikiams, o šiaip galite ir paremti patį projektą. Projektas tikrai vis tiek išlaidų turi. Nediskutuosiu, kas tai yra, lygiai tą patį kelionę, tenai prabūjimas ir taip toliau. Taip, apie ką mes šiandien pakalbėsim? Pakalbėsim, kad vyksta karas, vis dėlto generolas vienas mūsų lietuvių bando kompromituoti įvesti nepasitikėjimą būtent labdaros organizacijom, fondam, prieš fondus, kurie remia Ukrainą. Ir tą akciją matau, kad vis agresyvėja, sakykime, ne tai akcija, o generolas agresyvėja turbūt arba daugiadienės, arba išėjimas iš daugiadienių ilgas. Bet klausimas, kas tekstus rašo, nes labai ryšlus tekstai ir labai tikslingai sudėti taškai ant jį. Toliau kvailas sprendinys būtent pas ukrainiečius daryti parodą ir pasiskelb, kad ten bus dronų paroda. Apie tai irgi biškį pašnekėsiu vėliau. Bei apžvalga fronto linijos. Tai nuo to ir pradėkime. Pradėsiu iš karto nuo Kupiansko limano, nes Baltarusijos iki to aktyvių veiksmų zonos praktiškai niekas ten nekinta ir šiandien aš nematau prasmės net aptarinėti, sakykime, bet prasmė yra aptarti vėlgi tą pačią. Pradėkime nuo Kupiansko limano linijos ir eikime iki Hersono. Taip, kai tik žemėlapis atdarytas, Kupianskas čianais. Pagrindinė kova vyksta būtent, vis dėlto niekas nesikeičia šitoje vietoje. Tuo išdidinsiu žemėlapį. Sinkivka. Matau, visi Sinkivka dabar. Ir čia yra situacija tokia, kad visi mūšiai realiai vyksta priešais Sinkivką. Kai bandė rašystai sudėti, kad vis vyksta jų forumuose Sinkivkoje, Sinkivka šiai dienai priklauso ukrainiečiams. Kaip ir sakiau, jeigu rašystai užima, jie patys kelia savo vėliavas, deda foto iš centro ir taip toliau. Šiam momentu šitos informacijos nėra ir tai, ką aš matau visuose informacijose šaltiniuose, tai ir Sinkivka kol kas priklauso ukrainiečiams. Taip, ten vyksta intensyvus mūšiai. Ukrainiečiai praranda techniką, žūsta jų žmonės, visi tai su tuo sutinka, niekas to neslepia. Galit nerašyti man, kad ten daug sužuvo. Nu, mes suprantam, karas. Nuostoliai yra abiejose pusėse. Bet šiam momentui rašistai čia gauna tikrai gerai pizdulėjai, atvirai pasakęs, jeigu taip įsireiščiau. Aš kaip turiu informaciją, sakykime, bent jau vat, mūšiai vyksta prieigose Sinkivkos. Kiek tiksliai jie yra prie Sinkivkos, nieks nesakys. Tai prieigos galimos yra, sakyčiau, mes kalbėkime apie va šitą vietą kažkur. Tai. Ir čia yra taip prarastų pozicijų, postų ir taip toliau. Bet tai čia yra normalus dalykas. Tai neįsivaizduokim, kad įsitvirtinam kaip Trakų pilį ir sėdėm iki tol, kol ją išnešios. Ne. Ir reiškia, jie vykdo ir manevrą, atsitraukia, paskui vėl užima. Tai yra normalus dalykas. Čia šiai dienai rašistai naudoja taktiką gyvosios jėgos, technikos daug nemeta, jinai yra atitraukta ir, sakykim, realiai dabar ką bendrai vėliau prieisiu prie viso šito bendros išvados iš šito fronto, ką matom. Būtent dėl technikos panaudojama. Tai va čia yra gyva jėga naudojama. Tai yra trąša Ukrainos žemė, kuri ir taip yra geras juodžemės.
tai bus papildomai dar trašos. Ir čia pagrindinė naudojama būtent mažų padalinių taktika, tai yra būrys kuopa, maksimum, kurie puola, atakuoja ir grįžta atgal, sakykim taip, patirdami dėlius nuostolius. Tai išnaudojami pagrindė bataliona Z, tai yra zekai, kaip mes sakom, o šiaip yra kriminalinio pasaulio atstovai paimti iš kalėjimo. Tai dėl to jų niekam ir negaila. Naudoja tą senąją būtent taktiką. Toliau mes matome Novoje Jegorivką, tai čia mūšiai vyksta šiek tiek šiauriau, kažkur tai būtent apie šitą vietą, bet didelių proveržių nėra. Tai čia, sakykime, jau mūšio intensyvumas yra sumažėjęs, o pagrindinis mūšio intensyvumas būtent vyksta vis dėlto Bilohorovkoj, būtent pramoniniai zonai. Nori, nenori, rašistai nori šitą kampą atsikast. Ir iš čia išstumti ukrainiečius. Bet kol kas didelio proveržio nėra, bet tai vyksta tiek Kupiansko kryptie, tiek Bilohirovkos kryptie. Intensyvus žiaurus mūšiai. Tikrai krūvini žiaurus mūšiai. Su dideliais nuostoliais abiejose pusėse. Neneigiam to dalyko niekas. Kokius nuostolius ukrainiečiai patiria? Negaliu sakyti, tikrai tos informacijos nėra, bet statistiškai, sakykim, pas ukrainiečius pagal paramedikus, kai mes kalbamės, tai išgyvenumumas yra geras. Vienas žuvęs, septyni sužįsti. Toks santykis yra. Aišku, mes nežinom sužįstųjų sužeidimo lygio, kas yra, kiek yra lengvųjų, kiek yra sunkiai sužįstų. Čia jau kitas klausimas. Ir kiek jau negalės grįžti po gydymo, po reabilitacijos atgal į fronto liniją. Šitos informacijos neturime. Tai va, situacija tokia, kad čia vyksta mūšiai, bet kol kas pagrindinių pajėgumų rašistai čia nemeta iš šitą kryptę. Jų tikslas ir buvo pritraukti, kad atitraukti ukrainiečių dėmesį į šitą kryptį, būtent tai yra Kupiansko limano. Tam, kad ukrainiečiai permestų savo rezervus. Taip, dalį rezervų jie permetė čionai. Kokius rezervus permetė? Atsakyti tikrai negaliu. Ir turbūt nelabai kas atsakys iš apžvalgininkų, kurie čia rezervai buvo permesti ir kiek jų buvo permesta, kokie pajėgumai ir taip toliau. Taip, visi žinom, kad buvo permesti, tai dalis buvo nuimta nuo Bachmuto, kiek žinoma, nuo Bachmuto krypties, kad pastiprinti šitą kryptį. Ir artilerija buvo permesta papildoma. Tai tiek aš ir žinau, ką aš turiu informacijos. Iš kur buvo permesta artilerija, negaliu atsakyti, bet tikrai nepermesta iš strateginio rezervo. Tai yra operatyvinis rezervas, kuris buvo netoli fronto linijos, sakykime. Tai vat, čia dabar, kai sakau, tikslas yra sustabdyti priešą, jį laikyti šitoje linijoje ir neleisti jam eiti į gilumą. Aišku, ukrainiečiai gali, tai, sakykime, vėlgi, gali visko įvykti, gali atsitraukti, gali priešas užeiti į užimti teritoriją. Tai yra normalu, į gilumą įeiti. Tai yra, karas ir yra, kad tu nestovi vienoje linijoje, įsitvirtinėsi iki paskutinio šūvio ir laikai tą liniją. Ne, tai yra manevras. Taip, tikslas yra naikinti priešą, ne teritoriją perimti, didesnį teritorijos plotą. Tikslas būtent ir yra, kuo ilgiau išlaikyti priešą tose linijose, kuriuose tu dabar esi įsikūręs, ir tuo pačiu jį naikinti. Tai va dabar ta užduotis ir atliekama, būtent kuo daugiau sunaikinti priešo. Traukia ukrainiečių rezervus, toliau būtent šitoj vietoj iš tos pusės, kaip matom, jau pajudėjo kai kurie antro ešalono daliniai link pietų, link Bachmuto krypties kaip rezervas. Rezerviniai daliniai pastiprinimas. Tai vat jų tikslas ir buvo. Iš ten permetė, iš čia dabar atitraukinėja. Tai kokia jų pagrindinė užduotis, į kur nueiti, kaip ką padaryti, nieks nesakys turbūt. Turbūt vieninteliai rašistai patys žino, nes kadangi dabar šiam momentu tikrai pas juos trūksta rezervo ir ta neskelbta mobilizacija vyksta nuo rugsėjo mėnesio, vėl planuojama daryti bendrą
mobilizacija ir neaišku, kuo visa tai baigsis, bet kol kas matom, kad jiems šitam fronte tikrai trūksta gyvosios jėgos ir ypač rezervų. Rezervų pakėlus rezervus, pakėlus mobilizacijos planus, sakėm, paskelbus dalinę masinę mobilizaciją, tai nereiškia, kad pas juos viskas bus iš karto pateikta, nes tam reikalinga uniforma, maitinimas, ginklai, toliau technika, plius apmokyti rezervistus ir taip toliau, taip toliau. Tai yra ilgas, gilus procesas. Tai manau, kad šiam momentui Gerasimovui yra didelis galvos skausmas ir didelis, didelis iššūkis šiuo klausimu. Jeigu mes žiūrim toliau, toliau yra taip. Viena atsidarė pagrindinė tokia papildomi mūšiai ties Torecku, tai va čianai, suintensyvėjo, bet neaišku, kiek ilgai jie tęsis, tai vėlgi sunku pasakyti. Toliau mes turime būtent Marinką ir Avdyvką. Tenai, kaip ir galima sakyti, mūšiai vyksta stabiliai įsitvirtinusią gynybos pozicijose, puikiai laiko tas pozicijas ukrainiečiai, ten labai paprasta taktika, dirbama iki būrio lygmens, mažų padalinių taktika rašistai naudoja, bando pult, gauna malko, atsitraukia atgal, viskas. Ten jokio proveržio nėra. Bachmuto krypti, kaip ir minėjau, vyksta pagrindė artileriniai mūšiai, tai yra Toreckas atsidarė papildomai prie Bachmuto, tai yra Gorlivkos kryptim, tai čia viskas kaip ir, čia rašistai bando tiksliau kontratakuoti, sakėjim, šitą Torecko kryptimį. Ir Bielai Harai, tai čia yra būtent pietinė kryptis, viskas atitinka tai, ką mes ir kalbam apie Bachmutą. Ten kol kas stagnacija, sakykim, tai yra ukrainiečiai perėjo į gynybą, užėmė gynybinės pozicijas ir dabar jas laiko. Aišku, ruošiasi naujom atakom ir turbūt neužilgo susidarius tinkamų momentui perės į kontrpuolimą. Žiūrėsim, nes būtent į Klišijevkos pusę, vat būtent tie ir buvo rezervai metami iš Kupiansko krypties. Toliau mes turime būtent įdomią situaciją pietuose, tai yra Staromajorskas. Čia rašistai, kaip ir minėjau, vakar nežinau, ar užsiminėjau, įrenginėja dabar, kurie atsitraukė iš Uražainojos. Įrenginėja būtent antrasias linijas, grubiai, vat, Staromlinovka, Kulčiovoje, Keremenčik. Tai va šitoje vietoje. Jie greituoju būdu dabar metė inžinerinę techniką, tai būtent, kaip sakau, kai būdavo apžvalgose spec technika, tai va šitą spec techniką metė kas tiep kasams įrenginėti įtvirtinimus ir ten įrenginėti papildomą liniją. Aišku, čia ukrainiečiai plačių frontų pradėjo puolimą ir išėjo praktiškai, galiu pasakyti taip, kad jeigu mes turime Keremenčik, grubiai 16 km fronto linija dabar einama į gylį. Tai va tokia linija vykdomas puolimas, va, kaip matote žemėlapyje. Tai iš tikro, sakyčiau, mane sužavėjo jūs sprendinys šitas. Vienas iš dalykų, kodėl jie tai gali padaryti, todėl kad praeiti pagrindiniai minų laukai, tie, kur ten kilometriniai buvo gylio minų laukai, tankis dvigubas negu standartas nusako ir taip toliau, ir taip toliau. Tai šitą dalyką jie jau įveikia ir čia jau dabar gali lengviau atsipūsti, aišku, lengviau neatsipūsti, jie vyksta taip pat intensyvus aršus mūšiai ir niekas nesikeičia, bet jau vykdo puolimą būtent Staromlinovkos kryptimi, nuo kurios automatiškai jau galės vykdyti tolesnį puolimą. Berdensko, sakykime, arba Takmako kryptim, neaišku, į kurią pusę jie pasiduos dabar, tikslas yra jų dabar būtent Staromlinovka, išėjti ant Staromlinovkos ir pradėti gliaudyti tą būtent vadinamą Surovikino liniją, kaip matot. Va čia jau jie praktiškai išeidinė ant Surovikino linijos. Toliau, kurie kryptimi pajudės, bus, manau, kad sunku dabar pasakyti. Aišku, viskas priklausys nuo
situacijos, kurias silpnas vietas priešo gynyboje ir tada jie jau pajudės. Toliau, aišku, tikslas yra būtent išeit ant šito kelio, tai yra vienas iš logistinių pagrindinių kelių, kuris šiai dienai būtų reikalingas jiems. Ir greičiausiai tai būtų judėjimas link Mariupolio. Nu, aš sakyčiau link Mariupolio, tai vienas iš geresnių kelių, kuriuo galima judėti link Mariupolio. Aišku, juos sako, kad šitie daliniai judės kryptis yra Berdiansko, bet, sakau, sunku pasakyti. Manau, kad tikslią kryptį žino tik tai pats generolas Zalužnis ir jo komanda. Toliau mes turime Rabotino kryptį. Čia jau vyksta intensyvūs mūšiai. Praktiškai Deep Steep Map'as nerodo. Bet būtent tą pagrindinę Surovikino liniją. Kurioj vietoj dabar skaldom, aš tiksliai nepasakysiu, reikia daugiau patikslinti informacijos, kad nebūtų kažkokios melagingos pasakyti arba sulaukti jos. Bet pagrindė jau skaldoma yra būtent Surovikino linija. Tai aš įsivaizduoju, kad šitoj vietoj viskas dabar vyksta būtent šitoj vietoj ir ties Rabotino. Nes Rabotino centre, būtent Rabotino gyvenvietės centre yra... Verda pagrindiniai mūšiai dėl Rabotino, bet jie verda tokiu būdu, kad ukrainiečiai neina toje vietoje į puolimą, jie ten nusėmė gynybą ir tiesiog priešą naikina. O pagrindinė užduotis yra apeiti Rabotiną iš šitų pusių. Ir tada per Novo Pokropivką išeiti ant Solotka Balka. Va šitoje vietoje. Ir manau, kad suskaižiu šitą liniją, atsidaro kelias tiesiai link Takmako, kai matot. Ir Takmaką išeidinėse būtent tikslo nėra imti pačią Takmako. Tikslas yra greičiausiai atskirsti. Va taip. Išeit ant šito kelio. Takmaką atkirsti nuo, tiksliau ne Takmaką, o pagrindinės pajėgas atkirsti nuo aprūpimo per Krymo pusę. Per Krymo, tai taip pat per Mariupolio pusę, aišku, čia yra klausimas, kaip kas juda, bet čia yra balta linija, kai matot geležinkelis. Geležinkelio linija pirmiausia yra perkirsti reikalinga, toliau šitą kelią, tai yra vienas iš logistinių kelių. Atkirtus šitą kelią, jau pas rašistus pasidaro didelę problemą. O tikslas, kaip ir sakiau, yra išeiti ant Melitopolio. Bet čia turbūt sakyčiau... rudeninės kompanijos užduotis bus. Ir jeigu jie čia išėjęs į operatyvinį gyvumą, tai šiam momentui šitoj kryptyje vyksta tokie pakeitimai. Aišku, grįžtam atgal prie Rabotinos pusės, čia, kai matom, yra pakeitimo. Būtent Novo Pokrovka turi judina va šitoj vietoj atkirzdinėje, nes kuo toliau eis į gylį, reiškia, tuo didesnis bus spaudimas į flangus. Tai realiai per šitą vietą Kunovo Pakrovkos lygiai taip pat vyksta mūšiai dėl jos. Ir čia galima sakyti kažkas tai vat šitoj va vietoj, kiek teko girdėti. Tai vėlgi, kai matom, atsimuša į pačią Surovikino gynybinę liniją. Bet čia dar kol kas minų laukai yra neįveikti, kiek aš suprantu, ir čia judėjimas yra labai lėtas, kabinasi, kaip sakant, nagučiais į kiekvieną centimetrą ir juda į priekį. Plius rašistai čia puikiai laiko pozicijas, nieks nesako, kad jie nemoka kariauti ir taip toliau. Vėlgi, čia sako, kad ukrainiečiai daug patiria nuostolių, taip, jie patiria dar kartą kartosios, tai yra karas ir su tuo reikia sutikti, kad nebus laimėjimo be nuostolių. Tai šito vietoj taip, ukrainiečiai patiria nuostolius ir galit man, nu, parašot smagu, kai sakau, patikslinat, kad parodot, kad pasižiūrėk Telegram kanalose, ten pažiūrėk video pas rašistus, kaip ukrainiečiai pralaimi karą. Dar kartą kartoju, jeigu galit...
dalinkitės mano video, tai yra vienas iš informacinių karų, lygiai taip pat karas ir turime laimėti šitam lygmenyje. Šitam lygmenyje kol kas ukrainiečiai tikrai informacinį karą pralošė, nes jeigu mes matėm pirmų dienų karą, kuris vyko būtent praeitais metais, prasidėjo vasario 24 dieną, tai matėt, kiek buvo informacijos iš ukrainiečių pusės. Ten kažkas važiuodamas iš mašinos numetė molotovo kokteilį, kažkas iš dalinių nuleido K-52. Tos buvo informacijos daug, sunaikintos technikos kalnai ir visa kita. Rašistai tos informacijos neturi, bet jie, sakykime, va čia kažkur ties robotinu dabar labai reklamuosi, kad sunaikinta kolona ukrainiečių. Bet jinai yra nufilmuota iš 10 rakursų. Ir kas kart patikima, kad vis nauja kolona sunaikinta. Tai vėlgi, žiūrovai, padarom tai, kad pabandom laimėti ir šitą informacinį karą. Ne tik, kad laimėti pagrindinį karą, bet mums reikia laimėti ir informacinį karą. Jeigu mes laimėsim informacinį karą, rašistai eis į depresiją, sakys, mes pralaimim, mums blogai, visa kita. Dabar jie ką daro? Jie rodo, kad turi persvarą, labai geri rezultatai ir juda į priekį. Tai kelia moralę. Ko reikia kariui? Aukštos moralės. Pažiūrėkit, jie nepasiduoda. Užėmus apkasus, jie stovi iki paskutinio. Tol, kol nesumėto granatų, tai jau kaip turbūt ateina paskutinioji, tada jau nusprendžia, kad nu, galbūt reiktų pasiduoti. O šiaip stovi iki paskutinio šovinio. Tai vat šitoje vietoje mes turime jų moralę draskyti. Draskyti ir parodyti, kad jie yra neteisūs ir būtent ir informaciniam lygmenyje. Dėkui už tai, jeigu pasidalinsite video. Toliau mes turime būtent Petihankai, tenai judesys yra lengvas, ta prasme lengvas, nėra intensyvių mūšių, bet daugiau vykdome artilerinę kovą, kiek tenka skaityti, ir ar dirba artilerija. Viskas kol kas šitoje kryptyje kaip ir situacija aiški. Toliau yra Energodaras, vakar į ofisą, galima sakyti, Energodaro elektrinės, išskrido dronas ir pataikė į karininkų kambarį ar pastarimų kambarį, kur buvo karininkai. Rezultatas geras, dirba jų žvalgyba. Toliau, vėlgi ta pati Chersono pusė, ten kas vyksta, daug informacijos nėra, kol kas plasdarmai laikosi, neoficialiai šaltiniais ten yra apie 10 plasdarmų. Mes žinome tik 3, tai yra prie Antonovkos tilto, Kazaskį lagirį ir būtent apačioj salos. Tai va toj vietoj yra Dniepro salose jau laikoma placdarma, kuriuos mes žinome 3, bet šiaip sako yra apie 10. Tai žiūrėsim, į ką tai įsivystys, manau, kad tai, kai sakau, dar liko kokią savaitę 2, nes aš sakiau 2 savaitės, tai sakau dar savaitę 2 maksimum ir matysim, kas turi vykti, nes viskas priklausys būtent nuo rezultatų robotinės kryptyje, sakyčiau. Tai yra viena iš pagrindinių krypčių šiai dienai, kuri į daug atsakys, nes šiai mesti pagrindiniai rezervai, desantiniai rezervai, kurie tai turi ir daryti, judėti į priekį. Situacija, kaip ir minėjau, tokia fronte yra. Taip, dabar, sakiau, pakalbėsim apie šiek tiek visą tą pilimą, nepasitikėjimą vienu fondu, tai nepaslaptis, kad Blue Yellow, generolas Tutkus pila, nežinau, pamazgas ant šito fondo, ant steigėjo Ohmano, galbūt kai kam jis ir nepatinka, kai veikėja, sakyčiau, bet čia yra kiekvieno asmeninis dalykas, patinka, nepatinka, man įtakos neturi, man irgi kartais jisai nepatinka, turi, kai sakau, bet dirbu su juo, dirbu su kitais fondais, reikia gauti daiktų, padeda, to nepaslaptis, bet čia yra žmogiški santykiai, ta prasme viskas priklauso nuo žmogaus, kaip tu su juo rasi bendrą kalbą. Bet parodyti tai, kad išplauti pinigai, nu, jeigu tu deklaruoji, kad tau reikia ataskaitos, kur 23% dingo, tai tiesiog įsteikit ponas generolė savo fondą ir suprasit, kiek kainuoja administracija, kiek kainuoja visas išlaikymas visos sistemos ir taip toliau, plus daiktų vežimas į frontą. Mes neturim, fondai neturi savo kurierių tarnybos, kuri nemokamai perveža daiktus. Aš iš savo praktikos galiu pasakyti, man išvažiuoti mėnesiui kainuoja apie 3000 eurų. Tai yra, tai kas tai sudaro? Maistas, kūras didžiausias išlaidas, nu, plus gyvenimo pragyvenimo išlaidos, tai yra viešbučiai, kažkur hosteliai, kur apsistosi, viskas priklauso nuo to. Mėnesis laiko, 3000 eurų. Pagrindė, kai sakau, kūras. Kūro išeina nuo 1,5 iki 2000. Viskas. Tai yra, aš važiuoju vienas.
su lengvaja mašina. O jeigu jūs jau vežat ne vieną reisą darot ir nesu lengvaja mašina, vežat lengvasias mašinas, visą kitą, reikalingi žmonės vadybininkai, personalus vadybininkai, patarėjai, aš manau, kad kiekviena organizacija turi ir savo patarėjus, kurios samdo. Tai yra normalus dalykas, žmonės gauna už darbą. Labdara tai nėra tai, kad aš dirbu nemokamai. Taip pat ir Okmanui reikia išsilaikyti. Lygiai taip pat žmogus gyvena. Pasakysit, ten gavo 5000 eurų, nu, nusišikt man ant jūsų to pasakymo, ten buvo viena ar du mėnesius ta alga. Tai galbūt kažkas išėjo iš darbo, nes ten tuo metu buvo nemažas žmonių skaičius, pažiūrėti, kiek žmonių dirbo tuo metu. Kažkas išėjo atostogų ir taip toliau, ir tai vidurkis sukilo. Tai nieko nuostabaus, reiktų dabar pasižiūrėti, kiek ten kaip yra. Reiks pažiūrėti rekvizitai sistemoje. Taip pat, kaip ir sako, ten Blue Yellow, net pats generolas nežino, ar Blue Yellow, ar Yellow Blue ir taip toliau, ir taip toliau. Ir vis akcentuoja, kad buvo viena įmonė uždaryta, atidaryta kita. Bet šita organizacija, VŠI mėlyna ir geltona, jinai turi ilgą istoriją. Galite pasižiūrėti, nuo kelintų metų jinai yra registruota ir jinai dirba stabiliai. Taip, galbūt kažkurio momentu buvo atidaryta viena įmonė, kažkas nepavyko, tai nereiškia, kaip celofanas, kad atidariau įmonės ir ten nesumokėjo mokesčių. Kol kas pretenzijų tom įmonėm nėra, kurios yra uždarytos. Kodėl uždarytos? Jos jau yra seniai, yra istorija. Tai nereikia čia gilintis į tuos tokius nesąmoningus dalykus. O ten visos pretenzijos, kad išplauta, tai sakau, man tai yra juokingas požiūris, tai yra generolo neišmanimas, tiesiog dirbama penktąją koloną įves nepasitikėjimą labdaros organizacijoms, kad nutraukti rėmimą būtent tiesioginį rėmimo dalinęs per labdarinės organizacijas, tai ką padaro didieji fondai, mažieji fondai, visi fondai, kurie ką įdeša, nors mažytė dalelė kažkuom prisideda, tai artėja prie pergalės ir duoda, veda arčiau ir greičiau prie pergalės. Tai visiems rekomenduoju prisidėti prie vieno ar kito fondo, jums asmeniškai pasirinkti. Aš nei vieno nerekomenduosiu šiai dienai, nes tokios akcijos nėra, kuri mane sudomintų, kas būtų. Visi daro gerą darbą. Vieni veža maistą, kiti veža sauskelnes, kiti veža medicinę įrangą ir taip toliau, ir taip toliau. Veiklų yra daug. Vieni aprūpina tik kariškius, specialiai įrangą ir taip toliau, ir taip toliau. Tai, sakykim, Blue Yellow daugiausiai dirba su kariškiais ir ten veža įrangą specialiai. Tai nediskutuosim, detalizuoti nereikia. Manau, visi puikiai žinot, ką tai daro. Taip pat, ką vienas fondas, puikiai dirbo Olegas. Susitikau Kijevą, pakalbėjom, normalus bišas, nu, turi savo požiūrį į gyvenimą, nu, tai čia jo reikalas yra, bet tai, ką daro, aš sveikinu. Ir toliau aptarsiu, kaip sakiau, kvaili sprendimai, tai yra per didelis pasitikėjimas ukrainiečių. Jiems tikrai dažnai turi aš pretenzijų. Dėl mūšio vedimo, sakykime, kai nuvažiuoji tenai sustinki, kodėl nedaro taip, yra daug dalykų. Bet išsireklamuoti dronų parodą, tiksliau ne parodą, ten realiai turėjo būti hakatonas. Aš tokiam hakatone dalyvau 1,5 mėnesio atgal, tai buvo Kijeve, ne paslaptis, bet jis nebuvo taip išreklamuotas. Ten buvo perėjo informacija per vidinius sakus, kas dronai susiema, visi suvažiavam, pasitarėm, kaip ką kur tobulinti, kurią kryptim dirbti, pasidalino informaciją, žvalgyba pasidalino informaciją apie būtent rusiškus dronus, kaip dirba, kokiu pagrindu dirba, kokios detalės yra įdėtos, kokios vakarietiškos detalės įdėtos, kiek ruošiasi gamybą išplėsti. Ta prasme, labai buvo gerai detali informacija ir manau, kad tai buvo toks pats analoginis katonas, nes mačiau, kad tos pačios organizacijos organizavo vėl šitą. Tik tai, kad jį padarė daugiau viešą. Nu, tai reikia būti kvailu, kad paskelbti bus dronų paroda ir į tave neties raketa. Nu, nežinau. Bet kas, aišku, liūdna tai, kad žuvo žmonės, žuvo civiliai žmonės, nors rašysiu kanalai rašo, kad buvo sunaikinta ten nevadavietė su aukštu, nu, karočia, ten daug visko buvo prirašyta, dabar nesigilinsim. Realiai visi žuvusieji buvo gatvėje, praeiviai. Nes kadangi, kai pakyla lėktuvai, būtent Kinžalas raketa, kuris smogė į šitą pastatą, teatrą, tai yra civilinis objektas, nors suprantu, kad ir civiliniam objekte negali būti kariškių. Nu, tarsi kariškių štabų, ilsėtis, treniruotis, taip toliau. Tai buvo civilinės organizacijos su padarsiu hakatoną. Tai kaip, sakykime, čia yra toks, sakyčiau, slidus reikalas. Aišku, galima taikyti kaip ir civilinis dalykas, bet šau ten, kur yra daug civilių asmenų, šeštadienio rytą, kai žmonės eina, kažkas į bažnyčią eina, kažkas eina į turgų apsipirk, sakykime, gyvenimas verda. Nesvarbu, kad tai yra pasienio zona, pasienio teritorija. Vis tiek gyvenimas verda, gyvenimas nenutrūksta. Išsmokti į miesto centrą, tai yra tikrai nehumaniška ir pažeidžia visas konvencijas, kokios gali būti. Ir šitoj vietoj
paprasčiausiai nukentėjo tik tai, vat, kas baisiausia ir nu, dėl ko labai gaila, būtent asmenys, kurie buvo laukia. Ir laukia buvo tai būtent tie asmenys, kurie ėjo į parduotuvę, ėjo į bažnyčią, ėjo tiesiog pasimėgauti gerų oro, pasivaikščioti po miesto centrą. Tai yra nusikaltimas žmogiškumui buvo padarytas. Tie, kas buvo parodoj, ir pasakysiu, pas nekartą buvęs, priverstiniu būdu tau neleidžia paslikti patalpose, tu eini į slėptuvę. Taip, į slėptuvę. Ir būtent visi buvo slėptuviai, ten lengvi sužeidimai kažkokie buvo, taip, logiška. Bet niekas nuo to nenukentėjo. Tai vat, ką ir noriu pasakyti, kad dar kartą reikia platinti visą informaciją tokią, kad rašistai pralaiminėjo. Laimėt būtent laimėt informacinį karą. Tiek Telegram kanaluose, tiek visur kitur. Ir jį platinti, kuo daugiau platinti ir kad kuo daugiau pamatytų jų žmonių. Dėkui už, kad žiūrite kanalą, už tai, kad paremėt per Contribee platformą, dar kartą sakau, ten rasit nuorodą. Dėkui, kad spaudžiat like po video, o jeigu dar ir pasidalinsit, daugiau išplatinsit, būsiu dar labiau dėkingas. Baigiam aptarnėti 542 dieną, aptarnėsim 543. Jeigu spėsiu, nes sakau, būsiu kelyje, tai galbūt teks sustot kažkur greituoju būdu padaryt aptarimą 543 dienos. Gero savaitgalio likusio.